Pastarąjį kartą medalį Lietuvai iškovojo Simonas Krėpšta 2004 metais Lenkijoje vykusiame pasaulio čempionate. Algirdo Bartkevičiaus medalio Lietuvai teko laukti net 11 metų. Varžybų trasa buvo sudėtinga, todėl sportininkams teko dideli fiziniai krūviai, kurių neatlaikė dažniau klysdavo. Pats Algirdas teigia, kad jo klaidos nebuvo reikšmingos pasiektiems rezultatams. Sekės neblogai, karštis truputėlį jautėsi, gal labiau paparodama buvo labiau kalnuota, tai paparodama buvo labai sunku fiziškai bėgti, buvo labai pavargęs. Bet visą trasą stengiausi pasirinkti tinkamus variantus ir iš kurios pusės apibėginėti ir labai sunku pasakyti dabar, ar pasirinkau viską teisingai, bet po daugiai didesnių klaidelių nepadariau. Pirmą kulką truputėlį prabėgau, teko sugrįžti, tai va apie 5 sekundės, tai tikiuosi, kad nebus čia lemiamas faktorius. Lietuviai iki aukso medalio pritrūko vos 26 sekundžių, tačiau rezultatu jis liko patenkintas. Manau, kad viskas buvo daugiau mažiau gerai. Norvegijoje vykusiose varžybose čempionu tapo Naujosios Zelandijos orientacininkas Tim Robertson. Trasą įveikęs per 14 minučių ir 31 sekundę. Vos 3 sekundėmis nuo jo atsiliko suomis Aleksi Niemi. Vaikinai įveikė 2 km 900 m atstumą ir 17 punktų. Tuo tarpu merginos startavo 2 km 400 m trasoje ir įveikė 13 kontrolinių punktų. Merginų grupėje nugalėjo Šveicarė Simona Eibersold, aplenkusi Norvegę Heidi Martinson ir suomę Karolina Ukskoski. Iš lietuvaičių aukščiausią vietą užėmė Jogvilė Sušinskaitė, atsilikusi 2 minutėm ir 46 sekundėm ir finišavusi 46 vietoje.